Prezidentė Dalia Grybauskaitė penktadienį priėmė Airijos Respublikos ambasadorės Filomenos Murnahan skiriamuosius raštus. Pasidžiaugta vis augančių teigiamų lietuvių bendruomenės Airijoje indėliu į šios šalies gyvenimą, aktyvėjančių Lietuvos ir Airijos bendradarbiavimu abiems rengiantis pirmininkavimui ESBO ir Europos Sąjungai. Premjeras Andrius Kubilius tvirtina, kad ateinančiais metais pavyks pasiekti 5,8% biudžeto deficitą. Premjero manimu, vienas galimų instrumentų į valstybės biudžetą gauti daugiau pajamų – valstybės įmonių geresnis valdymas arba holdingo visuomis idėjos įgyvendinimas. Maisto produktų kainos brangsta dėl perdirbėjų ir prekybininkų kaltės, nors objektyvių priežasčių tam nėra, teigia Žemės ūkio ministras Kazys Starkevičius. Penktadienį po pasitarimo su premjeru dėl maisto produktų kainų augimo vyriausybė įpareigojo Konkurencijos tarybą atlikti specialų tyrimą, kelias savaites tirti kainų pokyčius. Susisiekimo ministerija perskirsčiusi kelių priežiūros ir plėtros programos lėšas šiemet skyrė papildomus 57 milijonus litų šalies žvyrkeliams asfaltuoti. Papildomai bus asfaltuojami ruožai Biržų, Joniškio, Jurbarko ir daugelyje kitų rajonų. Be to, remiant Europos regioninės plėtros fondui, šiemet planuojama išasfaltuoti 165 km šalies žvyrkelių. Penktadienį Vilniuje prasidėjo Gedimino šventė, kurioje numatyta gausybė kultūros bei sporto renginių. Šio šventės prasme telkiasi ne tiek į patį Gedimino asmenį, kiek į jo idėjas, universalėje gimtos kultūros vertę, tautinį ir religinį pakantumą. Į tai, kad ne tik lietuviai, bet ir visos tautinės religinės bendruomenės gali prisidėti prie miesto šventės kūrimo.